You and I. Gruodžio 25 dieną. Dance all night in the night. Kviečiame visus į kalėdinį koncertą, kuris vyks pirmąją kalėdų dieną mūsų numylėtame gastro pabe Aš būsiu čia. Bus labai labai daug muzikos ir seniai matytų draugų. Ta, grosime su Akmergės ansambliu ir linksmai atšvęsim kalėdas. Ho, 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 kviečiu visus į koncertą. Gruodžio 25 bus linksma. Gastro pabė. In the night. Gruodžio 25 dieną ir į gastro pabą aš būsiu čia švęsti kalėdų. Bus gera muzika, gera atmosfera. Aš būsiu čia. In the night.